Ta prasme, pritaikė sankcijas jau visoms veikloms. Jo, jo. Tai man atveju 27 tūkstančiai eurų. Ir šiaip prieš šitą pokalbį labai abejau kalbėti, nekalbėti, nes kaip protvėris tas yra nacionalinė. Jeigu užsipuls, tai gali sudrasyti ir jokios ateities ir nebus. Kaip jums atrodo, tai normalu? Ne, ne. Visiškai nenormalu. Bet jeigu tylėsim ir visi po šluotą sėdėsim, tai kas bus?